Ėjau, tai kaip ir kiekvieną dėjofą keliuosi 7 ryto. Nu, ne aš keliuosi, o tenytė pastovi kaip žadintuvas realiai. Suk 7 ryto pramerkė akis ir tipo, nu tėvai, nu mamytė, ką veikiam, ką darom. Tai, o per dėjofą, kadangi aš visą dieną nieko neveikiau, dalytė prieš tai pavargsta, tai aš sakau, kiekvieną laisvą dieną aš keliuosi, dalytė leidžiu miegoti ir tikiuosi daliai išmiegos iki 10 bent valandų, kad pailsėtų ir tada prisijungs prie mūsų. Ne šiandien, su tiniai te varysim. Plaukia, plaukia. Čia smagiausias yra dienos užsiėmimas, kai dalį tyčia suderina baseiną su Atėne ir per mano dėjofą, kad galėčiau kartu aš eiti su ja į baseiną. Tai, o, einu užsiimti su Atėnyte, vartaliotis ant pilvo, galėt šnekėti. Na, šiaip labai daug juokės. Tiesiai susimatom, kai jau važiuosim iš namų, kai jau busim išvažiavę iš namų. Nes bus reikalų dar užmigdyti Atėnyte, kad paguldyti į mašiną, kad ramiai mašina būtų. Tai susimatom iš karto vietoj. O dabar viskas su Atėnyte, atvažiavom į vietą. Atėnyte dar kol kas miega, bet į baseinuką šoksim. Reikės prikelt, sakė, dalytė perrengsi, ne? Dalytė perrengė, aš einu persirengti ir po 5 minučių tai į baseiną šoksim. Tai realiai Atėnyte numigo 10 minučių power nap'u ir let's go, let's go. Gerai, kad aš labai stiprus, tai va taip galiu nešiot realiai. Va čia tas baseinukas, į kurį šoksim su Atėnyte. Jau laukia šiltas, man irgi gerai šiltas, tai einu persirengti. Plaukiam, plaukiam. Edvi smagiau matot negu Atėnėj. Tavo smagu, man rodos, labiau. Ką? Tavo smagu, man rodos, Man na, smagiau. varai. Žinersim. Vienas, du, trys. Komentaras. Kaip po treniruotės? Greit komentarą po treniruotės ir varyk žaisti žaisliukais. Aš labiau pavargau negu Atėnė. Gerai, viskas, varyk. Va, jau po baseinuko. Atėnėtei reikia duot pavalgyti, ne? Dabar pamaitins. Po baseino šiaip labai gerai miega apie 2 valandas. Reikia duoti į mašiną ir kur varam, kur iš kur dar. Kur einam valgyti? Oi, važiuojam. Vafliai, gaurį, stėžės. O, kur burito tos valgo? Reikia burito. Aš noriu burito. Gerai, mes viskas jau eisim. Pamaitino ir einam į mašiną. Viskas užmigdyta atvykę. Dabar varom pusėčiau. Šiaip taip smagu baseine. Holy donuts ar vafliai? Holy donuts. Aš kad holy donuts. Aš holy donuts. Gerai, aš ir atlaikau holy donuts, bet galvoju reikia įvairinti kažką. Šiaip faina baseinių kisatienė. Aš realiai dėl tokių momentų aš meščiau krepšinį, meščiau viską, nes jūs įsivaizduot kaip faina. Ai, greičiau eiti tik tais. Krikštoje. Gerai, greičiau eiti. Ką, greičiau eiti. Čia. Aš dėl savo subscriberių stengiuosi daugiau čia papasakoti. Pažiūrėk, realiai čia per dėjofą aš nepoilsiau, aš buvau ambicų. Sunku, blem. Gerai, viskas, varam, Dalytė sakė, labai nori būti graži pusryčiuose, prieš mane sėdėti ir būti gražuola. Aš tu negraži be makiažo? Tu man graži, bet sakau, tu nori. Va, jūs moterys pačias įsivaizduojat, mes vyrai jums savom, kad jūs gražios be makiažo, bet jūs susigalvojat, kad jums reikia vat, kažko. Kodėl? Aš dėl savęs. O, matai, dėl savęs. Važiuojam, publika. Į pusryčius. Nu, atėjom į Holy Donuts. Darė čia kažkaip sveikai. Ir jūs pažiūrėkit, ką aš sugalvojau. Aš košę blembą pasiėmiau. Košę. Kas man susuko? Kas man susuko, Dalia? Kodėl aš košę pasiėmiau? Čia pas mus Atėnytė miega ramiai, mes košė. Bet po košės spėkas eis. Nesakyk garsiai. O dabar su pilnais pilvais kur važiuojam? Kedų. Važiuojam į Naiką, pažiūrėsim krepšinio kedukų, nes jau mano viskas galiojimo laikas baigės kedų, vieni paplyšę, kiti jau, nu tikrai, jau galiojimo laikas pasibaigęs, tai dabar varam į Naiką, tikiuosi. Šiaip mačiau, yra vieni Džordanai, tai gal kažką ir atrasim. Dar kartą pasikartosiu, kad čia po Kudirkos aikštė parkingas yra tragedija, liftas pusiau veikiantis. Vienu žodžiu, šūdos. Čia yra šūdos. Gerai. Tu vairuosi? Eina ten į... Paaiškink, Dalia, kodėl tu manęs taip pyksti? Eik, tu čia kaip poniu, o tu tokia. Poniu. Matai, kaip aš dažiau pasiečiu, kad geriau. O,
Ne, ne, jis taip gražiai jokai. Šiaip aš Hebra esu Alfonsas. Aš krepšinį žaidžiu visiškai realiai už maist pinigius, bet kaip juda, panau. Bet man, aš turiu žmoną, kuri mani, man viską perka, viską. Aš laisvalaikiu va YouTube'ą, kuriu, jinai man perka kameras. O kėdus šitus nupirksi ar ne? Rimtai, tu man Nersofto šautuvę pralošus, kas yra apie 200 eurų. Taip, kad dalyti man pirksi ir kėdus. Aš to važiuoju. Bet kaip saulė gražiai šiečia, kaip saulė. Gerai, varam. O galėsi tu mane pafilmuoti, dabar aš tau duosiu, kad mane pafilmuotum ir aš tipo renkuosi kėdus, gerai? Gerai? Sutariu. Padarysiu, jeigu atėjo neleisi. Tš, tš, tš. Eina, Maika. Nuo 15. Tai vėliau galėsi atvažiuoti po masažą pažiūrėjai paimti. Ai, bet nori pasimatuot, ne? Ką? Tu pasimatuot norėsi? Tai ir pirksiu. Aš ne, noriu savo subscriberiam parodyti kokius kėdus. Tai galėsi nufilmuot po masažą pati, kaip paimsi tau kėdas. Gerai. Nebent skaudu pasimatuot norėsi. Ne, tai aš kartu važiuosiu. Taip, taip, čia aš taip. Tai gerai, gerai važiuom dabar namo atgal. Ištraukiam atenytę. Liūdės sėlis, laikas nedirba. Man atrodo, dalis, tu, čia tu sutari. Iki akro. Iki kur? Iki akro. O ką ten? Taigi, pažiūrėt, Nike, mačiau naują kolekciją. Nike naują kolekciją, man reikia kėdų. Ir kaip, karočiu. Ne, nes, ai, nervas ima, gerai, važiuoju. Važiuojam pas persikutę dabar. Nervas ima, kodėl negalėjau būti atidaryta, aš būčiau tiek jums prifilmavęs apie kėdus visokius. Visokius, apie vienus kėdus, apie visokius kėdus. Apie visokius būčiau. Vienas Jordano Luka. Nu, nesakyk, dar nesakyk, kokius pirksiu. Jau matysiu už minutės, už kiek čia. Na, dabar persikutę matysiu. Viskas, einam persikutę, laukiu namuose, persikutę, kaip dreba labai. Gerai, reikia pat, varam pas persikutę, laukiu. O dabar va toks kombo, persikutė. Atinyti vežimukį ir einam į lauką. Persikutė, klausysi, persikutė. Klausysi manęs. Ar klausysi? Eisi šalia. Tai duosiu skramą, kur eisi šalia. Kol dalytė masažas, einam mes dabar paaiškiai. Šiaip mano čia toks pirmas išėjimas, kad kartu su atinyti ir persikutė. Aišku, bet aš, nes aš be baimės esu. Einam persikutė. Davai klausyk manęs, prieš kameras, bet einam. Prieš kameras, ateik čia, ateik šalia. Šiaip šaunu, persikutė nesišakoja labai. Šiaip apsiosnė ir... Kada dalė grįž, kad galėčiau važiuoti tos kėdus pasiimti. Tai vat laukiam. Laukiam. Galvojau, atinytė pamiegos, nepamiegojo. Tenka ant rankų nešti namukų, nes vežimėlį praputo ir sako... Sako, tėvai, neši. Uai, galvojau, išėjus į lauką, fainai, su atinytė, su persikutė. Pamiegojo, kiek čia 20-15 minučių, sako tėvai, ėmi mane ant rankų, neši namo, tai va. Atinyti jau namuose, būdraujo, aš važiuoju į Nike kėdų, pagaliau, kur sakiau, važiuoju. Buvo uždarytas Nike'as, dabar vėl važiuoju, tik biškį ant kamščių galiu užtaikyti. Reikia jau pas mane, tiesa, kaip sakiau, galiojimas jau į pavaigą reikia naujų kėdų, tai va, tvaru į požeminį. Šoksiu į mašiną ir per kamščius. Ir per kamščius varysiu. O, po žeminiam tamsu, kaip. Per visus kamščius važiuosiu į Nike parduotuvę pasimti kėdų. Nieko, pastovėsim kamščiuose. Toks jau tas gyvenimas Vilniui. Nesamoningas, bet tą padarysi. Ir kaip sakėjau, Vilniui tie kamščiai, jopštuoji rogės tie kamščiai, kokie nesamoningai. Einam rinktis kėdus, kurie čia man tiks. Nu va, jau grotų nėra, reiškia, dirba. Kėdai, kėdukai. Va. Šitus jau čia reikia jums tik dabar spalvą. Kuris spalva? Šita tamsė ar šita šviesės? Čia klausim. Čia pati tamsus. Lekadončių čia žiūrėdami. Jau šitie. Kuriuos pasirinkau iš kelių minučių. Pamatysit, kurią dėžę pasirinkau ir vežuosiu namo. Jau kėdukai yra, tai sakau, važiuoju namo ir aš jums ištrauksiu, parodysiu, kokią spalvą pasiėmiau. Opa, nematot. Tai vat važiuoju namo, prisėsiu prie salos, viską parodysiu, kokie kėdukai, kokios spalvos, kokie privalumai, iš karto reikės pažiūrėti, ar tvirti, kieti, minkšti. Važiuojam namo, greičiau važiuojam namo, greičiau galėsiu aš jums parodyti. Ai, prieš tai dar jo, atėnyti 4 mėnesiai. Šiaip aš
Savo 28 gimtadienio progą netokio turto negavau. Atinti 4 mėnesių tokius gavau. O, gerai, grįžtų prie batų. Ir dar ką parodys, tu atinytės kedukus. Wow. Wow. Wow, atinytė tavo Air Force iš tie. Wow. Gerai, dabar tikrai grįžtų prie savo krepšinio batų. Viskas. Tikrai grįžtų. Etnis vekelina. Baigai, negalima. Pagaliau atėjau, grįžau prie salos, prisėdau su kedasikais. Čia yra Jordan, Luka, Doncic pirmi. Ir buvo dvi spalvos, iš kurių buvo galima pasirinkti. Ir... Ta-dam! Šiaip girdėjau apie šitus kedus daug gerų atsiliepimų, net pačiam Nike paklausiau, sakau, ar jau kažkas bandė, žaidė ir sakė viešojus atsiliepimus. Tai sakė, atsiliepimai apie šitus kedus vien geriausi, kad labai patogus. Šiaip man patinka, kad ir gerai atrodantys, nes ypač Lietuvoj dabar labai sunku rasti mano dydžio tokius šviesesnius kedus. Tai pasirinkau su biškį oranžinę ir jau sušnekėjau, kad jeigu važiuosiu rytoj į treniruotę ir jeigu treniruotės metu tikrai man jie patiks, bus labai patogus, iš karto po treniruotės skambinsiu į Nike, sakysiu atidėkit man ir pasiimsiu kitos spalvos, kur čia juoda. Tai turėsiu dviejus kedus, jeigu bus labai patogus. Tai dabar nieko per daug negaliu apie juos pakomentuoti, nes dar nesimatavau, nebandžiau, bet šiaip minkštučiai, faini. Čia va tokį ištraukti. Čia, nežinau, kodėl atsimenu, anksčiau būdavo, tik gauni kėdus ir bandai taip sulenkti, šitie nesilenkia, tai čia gerai ar blogai, nežinau, bet esmė, kad man atrodo, man patiks, aš būsiu kaip Jordanas arba Luka Dončičius, tai atsargiai, priešininkai, žinau, kad daugumą žiūrit iš LKL krepšininkų mano video ir už tai manęs nemėgstat, bet vis tiek atsargiai. Gerai, viskas. Jordan Brand Basketball, Luka Doncic, Signature, pirmi. 2-2-2? Formula 2-3. Ok, 2002-2 rašo. Bet šiai faini. Kai vertinat nuo 1 iki 10 balų šitų kedų grožį? Aš kokius pagal grožį duočiau kokius 7. Aš, mano tie GT runai, Nike GT runai, kur dabar žaidžiu su jais, va, ten yra iš 10-10 pagal grožį. Nu, spalvos, forma. Tai va. Viskas, ką su šitais kedais baigėsi ir mano pasirodymas, nes dalytė mygdo dabar atinytę pietų miegelį, nu kaip pietų tokio vakaro miegelį. Ir viskas. Dedu kedus atgal, atsisveikinu iki kitų kartų. Toks buvo mano dėjofas, dabar realiai eisiu tik pas... Oi, ką, tu, aš jums parodysiu, ką turiu. Jūs pažiūrėkit, ką aš turiu. Tai va, koks mano vakaras, nemeluosiu. Viskas. Toks vakaras laukia, kad šitą visą arbūzą sukaposiu. Eisiu dar paskui ant viršaus pavalgyti, mygdysim atinytę. Ir šiaip bandau dalę pričiešinti, kad su manim kartu kurtų streamus. Aš noriu įsijungti streamą ir dalę, kad šalia sėdėtų, nes aš suvokiu, kad kai dalė ateina į mano streamą, daugiau žmonių ateina žiūrėti. Tai aš protingas, išnaudoju dalę vienu žodžiu. Tai va. Ar buziukas. Ačiū visiems, kad žiūrit. Like, share, subscribe. Šitas pabaigoje visą laiką turi būti like, share, subscribe. Bet tikrai, paspauskite like. Sakė. Man brolis sakė, kad kuo daugiau laikų video surenka, to jisai aukščiau išpopina kitiem. Tai padėkit man. Ir ačiū memberiam. Kas yra mano kanalo memberiai? Turim Gedį, visišką MVP kanalo. Paskui turim porą kapitonų, man atrodo. Ir kiti memberiai yra žaidėjai, kur pirmo tiero, bet vis tiek maladėtskas yra memberiai. Ir Osvas su Gedžiu pridovanojo ten visiems.